Sveiki. Pastaruoju metu daug visko vyksta, gyvenam linksmai, bet vienas įvykis ypatingai džiugina internautus. Ir aišku, pasijuokti. Taip, kalbu apie tą sprendimą, kad prie prekybos centrų ir parduotuvių stovėjimo aikštelėse liktų tik kas penkta stovėjimo vieta. Daug visokių versijų buvo, kodėl taip nutarta. Pats Veryga paaiškino, kad taip tyčia apsunkinama situacija pasistatyti mašiną prie prekybos centro. Neva žmonės turėtų mažiau norėti važiuoti apsipirkti prekybos centrą. Na, aišku, jo kelia apie tai, kad dabar statys mašinas prie daugiabučių, kad galimai vyrai atsisakys vežti žmonas į prekybos centrus ir taip sutaupys pinigus. Bet tas vienas jo kelias man patiko ypatingai. LinkedIn'e vienas įmonės vadovas rašo, neva jam paskambino kažkoks žmogus ir sako: baiginėjau čia kadenciją vieno įstaigoje. Norėčiau dar ką nors gero verslui padaryti. Kokių prekių turite daugiausia sandėlį? Nu ir tas direktorius jam sako: turime kūgiui eismų reguliuoti ir parkavimo vietoms rezervuoti. Gerai, sako, ir padeda ragelį. Nu, tai ir suprastų dabar žmogau, kiek čia yra juoko šitam bairėje. Ar iš tikrųjų kažkas pagal savo užsakymą tuos kūgius nutarė realizuoti, ar čia Veryga prieš išeinant nutarė papokštuoti. Matysim.